Na štai, per 6 valandas aš jau nusibeldžiau į Klaipėdą. Pakeliui sustojau Raseiniuose, pas pusės yra Rūta, kurios labai seniai nemačiau, jinai mane pamaitina labai skaniais pietumis. Na, o aš jau dabar įsikūręs šitam gražiam dideliam laive. Man už nugaros yra mūsų Independence, mūsų suskystintųjų dujų terminalas. Aš esu keltę į kylį, pavadinimu Victoria Seaways. Kai pamačiau, prisiminiau, kad laivai turi vardus. Tai pagalvojau, kodėlgi mano motociklas neturi vardo. Taigi skelbiu konkursą. Galvojom mano motociklui šitai kelionei vardą, arba pavadinimą, nesvarbu vyriška moteriška, kuris labiausiai tiks. Nu ir taip pat, jeigu jau kažkuris patiko, aš pasiūlytų, taip pat palaikinkit. Taigi bendrom jėgom išrinksim. Tas, kieno vardą išrinksiu, gaus, atsiųsiu šitos kelionės firminius marškinėlius. Taigi galvojam vardą. Iki.